Jau reikia spėti, jaučiu, kad mokasinai bus win, nes pas yra Calvin Klein'o Maikė. Aš nenoriu nusiskambėti kažkaip tai nepagarbiai, bet panašu, kad šią merginą galėtų traukti šio prekinio ženklo mėgėjai ir tokio tipažo vyrai. Žmogus, kurį mes, kaip jau sakiau, turėjome išmesti iš karto. Modestas su raudonais mokasinukais pralošė iš karto, o dieve tu mano, mokasinai yra tragiški batai, aš labai atsiprašau, bet mokasinam yra vienas didelis ne. Manau, kad laimės šitos merginos... Ranka, širdį. Kas per Maikę Brotherhood in the building? Matot, nekilo jokių klausimų dėl paskutinio Maikės. Calvin Klein'as labai padariai apsirengęs iš tikrųjų. Galbūt batus pakeišiu. O, ačiū Dievui, bent vienas normalus dalykas, kurį jinai pasakė. Mokasinus sudeginčiau.